Valickas, pagrindinės mano pareigos yra Nacionalinės ledo ritulio lygos vykdantysis direktorius, taip pat esu ir šios lygos tarybos narys, vienas iš steigėjų, taip pat esu ir Nacionalinės vaikų ledo ritulio lygos tarybos narys nuo jos įkūrimo momentų ir esu tikrai nemažai prisidėjęs prie jos įkūrimo. Taip pat esu ir šiandienai naujos asociacijos Lietuvos ledo ritulys tarybos narys. Tai va, taip, ledo ritulį esu nuo 2001 metų. Vaikystėje baigiau Vilniaus krepšinio mokyklą, su ledo rituliu nieko bendro neturėjau, bet taip gavosi dėl traumų krepšinėje, turėjau kažkaip pakeisti sporto šaką ir tikrai man tai padėjo. Kaip asmeniškai, ir teko kažkaip įsijungti į tą organizacinį darbą. Be abejo, pradžioje tai buvo tik tai mėgėjiški turnyrai, mėgėjiški čempionatai, toliau jau viskas išsirutuliavo į tai, ką šiandienai turime. Na kągi, pradėsiu apie Lietuvos ledo ritulio struktūrą. Šiandienai, reiškiasi, kaip ir visas skėtis organizacinis yra šiemet tik tais įkurta asociacija Lietuvos ledo ritulys. Tai jinai turėtų perimti tos mūsų ankstesnės federacijos funkcijas, ir kuri nustojo veikti realiai 2011-2012 metais. Šiuo metu tas funkcijas buvo perimusi Nacionalinė ledo ritulio lyga laikinai be abejo, ir jas vykdė. Tai žodžiu, asociacija Lietuvos ledo ritulys kaip ir turėtų tapti skėtinė pagrindinė organizacija Lietuvoje, Lietuvos ledo ritulio. Ir jinai apjungia, reiškiasi, vėl pradėsiu nuo pačios, tai klubus, mokyklas, akademijos, turime apie 40 klubų, 11 mokyklų. Kas liečia klubus, tai gal reiktų pažymėti, turbūt patys čia suprantat, kad didžioji dalis tai jų yra mėgėjiški, turime tik tais profesionalius klubus Žalgirį ir Energiją. Toliau turime 11 mokyklų, kurios šitoje vietoje galime jau pasidžiaugti, kad jos yra iš 11, 9 mokyklos yra privačios ir 2 tik tai valstybinės. Šitoje vietoje mes gana stipriai skiriamės iš kitų komandinių sporto šakų, ypač gal tokių artimiausių mūsų konkurentų, gal tinklinio rankinio, reiškiasi, kur ten pagrindą sudaro arba visiškai vyrauja valdiškos mokyklos. Tai šitoje vietoje mes galvojam, kad esame stipresni, nes kaip mūsų praktika rodo, kaip ir patys pripažįsta ir krepšininkai, ir futbolininkai, kad vis dėlto aukštesnių rezultatų pasiekė tos privačios mokyklos, privačių mokyklų vaikai. Tai šiandienai tą irgi pastebime ir tikrai galime to pasidžiaugti. Tuo labiau, kad ir masiškumas, aš po to paminėsiu, jis yra akivaizdus augimas tų vaikų kiekio ir reiškiasi, ir jų rezultatų tai yra akivaizdus. Taip, toliau yra regioninės lygos. Tai yra Vilniaus mėgėjų čempionatas, Kauno mėgėjų čempionatas, Žemaitijos ledas, Aukštaitijos ledas ir Šiaulių miesto čempionatas. Tai čia yra mėgėjiški čempionatai, regioniniai, jie vyksta tose regionuose ir jau sėkmingai organizuojami irgi ten nuo kokių 2010 metų. Toliau jau smulkiau gal papasakosiu apie Nacionalinę ledo ritulio lygą, Nacionalinę vaikų ledo ritulio lygą ir pačią asociaciją. Tai gal vis dėlto pradedam nuo asociacijos, kokia čia struktūra, nes tai yra naujas darinys, ar kaip čia veikia ir kada jinai įkurta. Tai asociacija įkurta vasario, steigiamasis susirinkimas įvyko vasario 13 dieną šių metų. Steigėjai 32 klubai, mokyklos ir lygos. Reiškiasi, pagal asociacijų įstatymus jinai įkurta ir atitinka ten dabar ir nauja LTOKO įstatus, reiškiasi, departamento visus reikalavimus. Valdymo organai tai yra pagrindinis narių susirinkimas, tai šiuo metu yra 32 nariai priimami beje tikrai labai demokratiškai ir praktiškai be didesnės kažkokios didesnių reikalavimų, reiškiasi, ir ten kažkokių apribojimų. Toliau, vienasmenis organas tai yra prezidentas, šiuo metu tai yra Petras Nausėda.
išrinktas, vienbalsiai išrinktas visų narių, beje, 4 metų laikotarpiu renka jį narių susirinkimas. Toliau, reiškia, sprendžiamasis toks pagrindinis organas, tai yra taryba iš 9 asmenų, irgi renkama 4 metų laikotarpiu. Kodėl tiesa 4? Nu, tai mes orientuojamės į tą olimpinį ciklą. Tai reiškia, būtent tokiam laikotarpiui ir renkama ta taryba. Toliau yra pagrindinis administracijos vadovas, kurį išrinka jau pati taryba, tai yra generalinis sekretorius. Šiuo metu tai yra Tomas Vaidas Budrauskas. Vat. Ir dar vienas asmeninis organas, tai yra revizorius, kurį skyrė prezidentas. Šiuo metu mes tokio neturime likti. Neturime dar, paskirs Petras. Tai va, prezidentas turi labai stiprią galią paleisti tarybą. Jeigu jinai kažką pradeda, tarkim, nesąmonės kažkas daryti, tai jisai gali ją vienasmeniškai paleisti ir tada šaukiamas naujas narių susirinkimas, reiškiasi, ir renkama nauja taryba. Tai pagrindinės asociacijos funkcijos – koordinuoti ir vadovauti visam Lietuvos ledo rituliui, atstovauti Lietuvos ledo ritulį IČEF departamente, Lietuvos tautiniame olimpiniam komitete ir kitose organizacijose. Be abejo, deleguoti nacionalinės rinktinės į pasaulio čempionatus ir olimpinės kol kas žaidinių atrankas, tikėsimės ateityje ir olimpinės žaidinės ir kitus turnyrus. Be abejo, yra daugybė kitų dar funkcijų, kur čia gal nevardysim, bet jos turbūt savaime suprantamos. Tada. Taip, Nacionalinė vaikų ledo ritulio lyga. Iš tikrųjų, Nacionalinė vaikų ledo ritulio lyga, įkurta 2009 spalio 5 dieną, turbūt davė pagrindinį impulsą šiandieniniam ledo ritulio vystymuisi Lietuvoje. Jinai pradėjo 2009 metais, gal nuo pačios pradėsiu, 2009 metais pradėjo nuo 3 amžiaus grupių čempionato, dalyvavo 16 komandų, buvo 6 mokyklos ir tik apie 160 vaikų Lietuvoje sportuojančių. Šiandien dienai reiškia, jau suorganizuoti 6 Lietuvos vaikų čempionatai, turime 5 amžiaus grupės, virš 300 rungtynių kasmet suorganizuoja lygą, beje, jas visas apmoka. Dalyvauja 34 komandos, tame tarpe ir iš Kaliningrado srities, ankstesniais čempionatais dalyvavo taip pat ir Latvijos, ir Baltarusijos, ir Lenkijos. Turime 11 mokyklų, kaip ir girdėjot, ir jau apie 850 vaikų. Tiesa, apie 50 vaikų žaidžia užsienyje šito skaičiaus. Tai va, patys matot, skaičiai per tuos metus yra tikrai gana stipriai šoktelėję. Vat, ir tie nuveikti tos lygos darbai yra gana dideli. Tai prezidentas lygos yra šiuo metu Dainius Zubrus, jau berods 4 metus Dainius yra. Pirmasis prezidentas ir vienas pagrindinių rėmėjų tai buvo kanadietis Barry Nabors. Reiškėsi, ir tikrai tuo metu, įsteigimo metu, jo ta parama buvo aukso vertės. Galbūt, ne ta parama, galbūt ta vaikų lyga iš tikrųjų nebūtų susikūrusi. Vat, didelė pagarba jam. Šiuo metu Dainius yra prezidentas, tikrai nuolatos siunčia, reiškėsi, paramą vaikams, po ten apie 50 komplektų kas 2 metus atvyksta į Lietuvą, reiškėsi, ekipiruotės vaikam. Vat, reiškėsi, taryba renkama kasmet, sudaro 9 asmenys, vykdantysis direktorius irgi renkamas kasmet, yra pagrindinis administracijos vadovas, tai šiuo metu tai yra Andrėjus Kornečiukas. Jis yra nuo pat pradžių ir yra vykdantysis direktorius. Pagrindinės lygos funkcijos tai yra organizuoti vaikų ledo ritulio čempionatus ir turnyrus, vat, ir koordinuoti mokyklų ir akademijų veiklą. Tai, kas liečia vaikų ledo ritulio lygą, tai turbūt tiek. Nacionalinė ledo ritulio lyga. Tai yra kitais metais po vaikų lygos įkūrimo įkurta lyga, rugsėjo 22 dieną 10 metų. Prezidentas nuo pat pradžių yra Darius Kasparaitis, renkamas kasmet. Taryba sudaryta iš 8 asmenų, renkama kasmet. Vykdantysis direktorius taip pat renkamas kasmet, pagrindinis administracijos vadovas, tai šiuo metu esu aš. Reiškia, pagrindinės funkcijos tai organizuoti Lietuvos ledo ritulio čempionatą,
organizuoti veteranų čempionatą, taip pat tarptautinius turnyrus ir čempionatus, bei padėti plėstis ledo ritulio aikštelių ir arenų tinklui. Tai va, tokios būtų pagrindinės. Deja, dėl tos situacijos su federacija lyga turėjo prisimti dar daugybę kitų funkcijų, kurios, kaip sakant, jau ten pagal nuveiktus darbus galim irgi akcentuoti. Suorganizuoti 5 atvirieji ledo ritulio čempionatai. Šiemet dalyvavo, reiškiasi, įvairių sistemų, ten taikėm įvairias sistemas, į divizionai. Šiemet buvo, reiškiasi, pasirinktas vieno diviziono principas, dalyvavo 7 komandos. Viena iš jų iš Rusijos, iš Kaliningrado srities, kurie ir tapo čempionais. Kiekviena komanda sužaidė po 24 rungtynės reguliariam sezone ir viso 85 rungtynės gavosi. Ir 4 rungtynės buvo sužaidtos finaliniam ketvirtį. Šių metų čempionato nugalėtojai Kaliningrado Dėlavaja Rus, o Lietuvos, reiškiasi, čempionas antrą vietą užėmusi Kauno Baltainių komanda. Vat, vėl Kaunas, va, prie Lopšio grįžom. Vat, reiškiasi, vienas iš didžiausių turbūt darbų nuveiktų lygos, tai yra praeitų metų suorganizuotas čempionatas. Didžiulis, milžiniškas iššūkis ne tik lygai, bet ir visiems mums čia buvo, reiškiasi, kas dabar prie vadovavimo tam ledo rituliui ir visai bendruomenė ledo ritulio, taip pat, manau, ir Lietuvai. Va, tikrai sėkmingai. Tarptautinė federacija labai teigiamai vertino, surinkta 41 000 žiūrovų Siemens arenoje. Vienas iš mūsų ledo ritulio apie tą čempionatą yra pasakęs, kad gali būti, kad mes ko gero nieko panašaus ir nebeturėsim. Greitai tai tikrai ne, nes tokio lygio čempionatas su NHL žaidėjų Lietuvoje, vėl nežino, kada NHL žaidėjas užaugs ir galės sužaisti čempionatą Lietuvoje. Tas faktas, kai jau pasibaigė čempionatas ir kai pagalvoju, kas tai buvo, tai buvo šitas dar nenumirtas. NHL žaidėjas žaidžia pirmo B divizioną. Divizione, reiškiasi, tai buvo labai nusistebėta, kur jis turi žaisti. NHL žaidėjas pirmame B divizione. Taip, ar jūs tikrai sakot? Taip, sakom, Dainius Zubrus, New Jersey Devils. Sakot, palauk, mes turim patikrinti taisyklės, nežinom net situacijos tokios. Iš tikrųjų tai buvo, po to perskambino taip, mes ten turim tam tikrą sumą, galim dengti to draudimo ir taip toliau. Tai, Tai, tai pavyzdžiui, jeigu taip lygint olimpinėse žaidynėse, Slovėnijos komanda pateko į 8-tuką, pas juos buvo vienintelis NHL žaidėjas Kapitaras. Tai va, ir pas mus Lietuvos rinktinė irgi toks žaidė. Tai, sakau, Reičefo požiūriu, tai yra pasiekimas, kad žaistų tokio lygio žaidėjas mūsų čempionate. Tai va, gerai, bet čia, reiškiasi, čempionatas įvyko tikrai sėkmingai, patys jame turbūt dalyvavo, matėt ir viską žinau. Taip pat lyga delegavo per tą laiką, nuo 12 metų delegavo 10 nacionalinių rinktinių į pasaulio čempionatus ir į olimpinę atranką. Tai irgi buvo gana iš pradžių tai didžiulis iššūkis lygai, bet liktai susitvarkėm, viskas liktai tvarkoj. Suorganizuotas šiemet pirmasis ir veteranų čempionatas, taip pat keletą tarptautinių turnyrų. Ir pagrindinis gal toks akcentas, vienas iš paskutinių naujienų, tai reiškiasi pasirašyta pirmoji paramos sutartis mūsų dėl Panevėžio ledo ritulio aikštelės rekonstrukcijos. Tikimės, kad spalio 1 dienai mes tokią aikštelę Panevėžyje turėsime. Tai kas liečia dar apjungiant, reiškiasi, visas tas ir lygas ir visą, reiškiasi, situaciją, tai turime Vaclovą Gedvilą spaudos atstovą, praktiškai visų šitų organizacijų spaudos atstovą ir bendravimą su jumis. Ir jis taip pat yra pagrindinis administratorius mūsų Hockey LT puslapio, per kurį mes pateikėm visą informaciją, reiškiasi, apie naujienas, taip pat jame galima rasti visą ir dokumentaciją, viskas, ką darome, tiek lygų, tiek asociacijos, reiškiasi, lygmenyje, tai yra vieša, tiek biudžetai, tiek tarybos protokolai, tiek, reiškiasi, visa dokumentacija skelbiama čia, ją galima rasti tikrai, ta prasme, ir puslapis yra, reiškiasi, lankomas, reiškiasi, ir populiarus. Taip kad, jeigu kokia informacija domina, visada čia galite užeiti, pasižiūrėti ir nesunkiai rasti.